Pusryčiai labai prancūziški, bet svarbiausia kava ir vaizdas. Gerai, kad pasieniau lietpalčius, nes toks visai apsiniaukęs dangus, bet tikiuosi bus šilta. Nuo 18 laipsnių, mano. Nu, bet ir to 23. Čia filmuojas. Aha. Bonjour, bonjour, Paris. Mes jau Paryžyje. Kur čia išsitė? 10 kartų kitėjau tada kažką mintinai jau, žinom. Ką tik atvažiavom? O čia tai reiškia keliauti su blogeriu. Blogger, blogger, influencer. Blogger. Legalė. Wow, kaip gražu. Aš esu buvusi jau. Šitoj vietoj? Taip, prie šito per house. Mes čia gyvenam netoli. Tave filmuoju. Šitave filmuoju. Taip. Tai jo, ir dar būtinai reikia su Peugeot. Tave nufilmuoti su tokia mašina. Pažiūrėkas. Ai, žiūrėk, gal čia ir stovi. Ne, čia yra mok. Nu, irgi tinka. Kaip Simona pasakytų, welcome. O Jėzus, kaip gražu. Tu jokauji. Wow, rimtai. O palauk, o tai tau kaip? Tai tu palauk, dabar mano sveikšis. Ai, dabar sveikšis. Gerai, iš nuojo, gerai. Jau, dabar iš... Na gerai, dabar iš nuojo, tu. Na gerai. Aš nežinau, kad mane atvedeči. O my god. Tašės jau sudėta, žinai, viską, okei. Nerealiai. Lauk, blogerė vos neiškriti iš balkono. Neišmės telefoną, tik va čia yra mūsų viešbučio kambarys. Pats aukščiausias. Atėjom pavalgyti į itališką restoranėlį, kuris yra visai netoli mūsų namų. Ir restoranėlis vadinasi Little Italy. Norėčiau makaronų gal. Arba lasanijos. Excuse me, we need your help, of course. This is very nice waitress. Say hi! Because it's not in English, so it's difficult for us to understand. Jo, iš tikrųjų, atvažiavom į Paryžių, o vakarieniaujam itališkoj kavinėj. Nu ir gerai. O ko čia tokio? Oh my god. Mano lasanija. Nice. Pasiėmėm ledų. Todėl, kad atostogos ir galima. Geras, ne? Nerodik mane, ko treneris. Dovydai linkėjimai. Kaip parkuojamos mašinos Paryžyje? Va taip. Čia reikia turėti labai gerus parkavimo skilsus. Nu, man atrodo. Man labai pasisekė, kad aš turiu draugą plaukų stilistą. O Jėzus, nu va, labai gražu. Look of the day. Pirmos dienos, ne, jau antros dienos outfitas. H&M studio kolekcijos kelnes, H&M Conscious švarkas ir maž sportbačiai. Ir mantas. Ir aš. Perkam bilietus į Saint Laurent muziejų. Ai, tu čia rašai savo Gmailo. Paryžius man labai patinka. Aš sakiau, man tai jeigu aš būčiau galėjus, tai aš tikriausiai nuo ryto iki vakaro būčiau mūsų kambary. Tikrai niekur neįčiau. Bet kad jau atskridom, tai reikia... Reikia jau. Pamatyti. Visada labai norėjau pamatyti Saint Laurent muziejų. Jau tuo labiau, kai pažiūrėjau filmą, tai čia ta pati vieta bus, kaip ir filme. Tik nepažadinkit Saint Laurent. Atvažiavom. Esi. Šiukšlės man. One this, this one.
Čia tikrai vaikščiai Yves Saint Laurentas šitoj vietoj. Taip išėjai. Graži nuotrauka gavosi. Aš labai džiaugiuosi, kad mes čia atėjom. O tu? Nu, žinai, įdomus toks jausmas užklumpa. Ne, čia buvo labai fain. Tikrai fain. Atėjom papietauti labai prancūzišką vietą ir užsisakėm sraigį. Bus įdomu paragauti. O čia žmogus už mane. Va, mums ir įrankį valgyti sraigės. Tik aš nežinau, kaip reikia naudoti. O su šakutės, tai čia taip nieks gal nedaro? Ne, su šakutės. Yra speciali šakutė tau. Kur? Ai. Sraigėje, na, karšta. Vėpia, tai labai skaniai. Sraigė. Skanu, bet suru. Skonis kaip krevetės, nors ne. Kaip žuvis kokia nors. Aš nežinau, bet labai skonis. Dabar apžiūrėsim operos ir baleto. Čia operas ir baleto rūmai? Operas ir baleto rūmai. Pagrindinį. Už bilietus į operą ir baletą sumokėjom 10 eurų. Vienas bilietas. Viskas, opera prasideda, išjungiu kamerą. Nes ateis šito manęs išvaryti. Šiandienos outfitas, Dianos Vapsvės švarkas, suknelė iš Shop My Closet, Zara diržas, maž kėdai ir maž medalionas. Ir Here by Mantas. Užėmė vintažinį šopą, kiek čia visko yra. Prada bateliai, 89 eurų. Arba Sandro. O man prie suknelės tiktų šiandien. O, yra ir Gucci. O kiek akinių? La la. Maž, va irgi bateliai. O, ok. Aš nežinau, kas man dabar nutikė, bet aš visur matau batelius ir noriu juos matuotis. Gal dabar toks etapas. Man visada patinka užeiti į tokius šopus vintažinius ir kažką atrasti. Žiūrėk, kokie mango bateliai. Man taip pažiūrėjo. Arba šitie, žiūrėk, laikas kavai ir maistui. Atrodo labai skaniai. Pasikeičiam mašinai. Auskarus, kol su Uberiu važiuojam iki Atene Plaza. Plaza Atene. Čia? Jo. Thank you. Merci. Thank you. Čia jau top. Mes žiūrėjom, čia 4 naktis būtų kainavę... Minimum 7000 eurų. Šampano turė kainuoja nei daug, nei mažai. O tai kiek? Ai, nesakėm. Maybe cash. Cash, okay. 16 eurų. Jo?
sakiau, nesakyk. Čia atsilaužtų? Taip reikėjo sakyti, kad bus batonas. Nu, bet skanu. Nors tiek. Jeigu jau neužkilom į viršų, tai bent šitą paragausiu. Dabar planas užsakyti picas, nusipirk ledų ir parsinešt namo. Pica keliauja į namus ten. Bus vakarėlis namie. Pica. Nice. Labai skanu. Pusryčiai į lovą. O jėsų. Keliamės, ruošiamės, puošiamės ir... Liko prieš paskutinę dieną Paryžiaus ir atostogų. Kelinta šiandien kelionės diena? Ketvirta. Tai ketvirtos dienos outfitas. O rytoj vakare jau išskrendam namo. Pasiliksiu šitų apartamentų. Šiandien jokio ypatingo plano neturim. Tiesiog geras oras ir vaikščiam visur. Po visokius butikus, kažkur papietauti eisim dabar. Čia einam. Užėjom dar vieną butiką ir radau wow batus. Wow. Kaip San Lorano. Ir jie kainuoja 690. Bet labai gražus. It's 1000 euro less. Ne. Šitoj nuostabioj vietoj galima pasakyti kelionės rezumė. Eifelio bokštas matas. Man tai ateik. Galima atsisveikinti visada. Ar jau taip greitai prabėgo tos dienos? Kelios dienos. Nu, prabėgo. Bet labai gera kelionė buvo. Kelėm šampano taurę užvaryti. Palauk. Ir visi žiūri, galvojame, šią esam žvaigždės, filmuojam, bloginam. Cheers, už kelionę. Už kelionę. Eifelį parodok, ai va. Jo. Palauk, negaliu pritraukti, va. Ir šitą įdėk. Cheers. Čia vat aš esu su sėtynu, čia vat žiūrėkit, yra užuolaida už manęs. Aš pradėsiu irgi blogint dabar, nes suprantu, kad iš tikrųjų kaip yra faina keliaut po pasaulį ir pamatė. I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. You get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me, I let you get to me, get to me.